Kokia jūsų būsena dabar? Čiučiut garsiau nelabai girdisi. Apgaubi ramybę. Taip. Nes dabar šį momentą, kas įvyka, transformacija mentaliniam ir emocionaliniam sluoksnė. Ir tuo metu jūsų sąmoningumas ir žmogų sąmonė, ir dieviškas išmintingumas jumise, ta kibirškėlė šviesos gyvybė meilė dvasia, kuri yra mumise, jinai pradėjo spinduliuoti, stiprėti ir su jūsų sąmoninga kvėpavimą, per kurį jūs leidžiat savo priimti ir priėmėt tą besargišką meilę, įvyko susijungimas kūno lastelėse gyvybė meilė su energija besargiškos meilės. Ir tai suteikia jums vot tokia būsena. Kaip jaučiate kūnį, tokie šurpuliukai gali eiti arba tiesiog tak.